My face, synchronous orbit achieved. Oh, my goodness. Please listen carefully. Did you get any mom calls? Okay, if you're not, I'm sorry. You know, I'm sorry. Did you get any mom calls? Thank you.
Kristi. Aš esu rugiagėlė. Ir prašau čia manęs nekramsnoti, nes aš jums nieko vienos varnalėšą. Mane galima tik uostyti. Savai nesuprantama. Jūs per daug graži, kad jūs būtų galima kramtyti. Ar ką garbės žodis? Aš jūs tik uostysiu. Bet ką aš galėčiau jūs priešiuoti ant savo nugarą? Paleskite mane! Paleskite arklį! Jūsų nugarą smirda varlėmis. Pati mačiau, kaip jūs jas šį rytą nešiojote. Tai aš to nesupratau. Na va, dabar aš švarus ir galiu jūs panešioti ant savo nugaras. Nereikia manęs nešiūtinti jokius tai nugaras, aš ir taip graži. Mane galima tik uosyti ir sakyti komplimentus. O kas tie komplimentai? Aš taip ir maniau, kad jūs esate visiškai neišauklėtas keturkojas. Komplimentai, tai visokie gražūs žodžiai, pagyrimai ir kitokie ditirambai, sakome moteriškos lyties kelyje. O kas tie ditirambai? Kas? O ditirambai tai yra eiliuoti, prakilnus pagyrimai, sakome karaliams, moteriams ir kelyje. Gerbiamoji rugiagėlė, gal jūs galėtumėt mane neišauklėtą keturkojį pamokyti kurti tos ditirambus? Na gerai. Jeigu jūs norėtumėte sukurti gražų ditirambą apie mane, jis galėtų skambėti maždaug taip. Gėlė rugiuos, dangaus spalvos, jos grožis niekada neišgaruos. Niekados, nei truputėlį, nei vos. Nuostabu. Gal galėčiau ir aš pabandyti sukurti vieną apie jūs? Pabandykite. Rugių gėlė. Skani, tarytum šiedas. Ir kai suvalgo karvėje, skanus jos būna šviežias pienas. Nesąmonė! Jūsų sukurtame ditirambe pernelyg daug arkliško humoro. Jeigu jau kūrėte ditirambą apie mane, jame neturėtų būti jokių ten karvių ar kitokių gyvūnų. Nebent tik paukščiai. Leiskit, aš pataisysiu. Pataisykite.
rugių gėlė. Skani, tarytum šienas. Jie mėgsta lėsti kėkštas vienas. Jie mėgsta lėsti žvirbliai du. Aš savo vietas nerandu. Jūs galite man pasakyti, kodėl jūs, vyrai, visada esate viską linkę suvalgyti, suvartoti, ar dar kaip nors kitaip sunaudoti. Tarsi nebūtų galima paprasčiausiai pasigrožėti, pauostyti. Leiskit man pabandyti dar kartelį. Bandykit. Žugių gėlė, kvapni, tarytum šienas. Jie mėgsta uostyti kėkštas vienas. Jie grožiasi kasdieną žvirbliai du. O aš savo vietas nerandu. Kaip gražu. Jūs toks didelis, toks mielas ir toks gražus gyvulys. Ir jeigu, kaip sakėte, nerandate savo vietos, tai gal galėtumėte užstoti nuo paspučiantį vėją? Galėčiau! Šaldytų, tai aš susirgčiau ir nebekvepėčiau taip skaniai. O jeigu aš nebekvepėčiau taip skaniai, tai niekas manęs nebemylėtų ir mano gyvenimas netektų prasmės. Aš jūs mylėsiu net jeigu ir susirgtumėt. Aš jūs mylėsiu net jeigu ir numirtumėt. Ar jūs nemanote, kad su damomis kalbėti apie mirtį yra šiek tiek arkliška? Vėl pavasaris. Pagudė. Tai ką? Mudviems teks skirtis? Tik
Kiki pavasarį. Man irgi nebus lengva išsiskirti. Nes aš tave labai pamilau. Ačiū, Dominikai. Nebeklausk. Dominikai. Dominikai! Ačiū tau už viską. O už tavo meilį ypač. Bet aš labai pasirūpsiu tavo kvapą. Klausyk, jeigu tu pasiilgsi mano kvapo, keliauk į Afriką. Ten yra tokia rugiagėlių pieva, kur žydi tūkstančiai mano sesučių ir pusėsirių. Pernesiu jau linkėjimus, grįši čia ir aš vėl parašysiu. Aš kaip tik labai šalkau. Koks išbarės peržinas mekalai rodo, kuidas aš. O išalkusios meškos ir kuidus ėda. Ką tu vėl?
ko mes čia pradėsim? O filmukas geras. Jei paliksit mane gyvą, aš jums duosiu gerą patarimą. Gerą patarimą? Dėl tokio pilvuko. Labai gerą patarimą. Na, sakyk, tai savo patarimą. Patate, aš jau dabar pasakyti negaliu, nes jūs iškart mane sėsit. Geriau jūs pirma išpildykit vieną kitą mano norą, tada aš jums duosiu gerai patarimą. Vieną kitą norą. Bet labai geras patarimas. Labai geras. Labai, labai geras. Na gerai, vieną norą išpildysiu, bet tik vieną ir nedaugiau. Sakyk tą savo norą. Matote, man labai reikia į Afriką. Ir kai matysiu boluojančius Afrikos krantus, iš karto jums duosiu gerą patarimą. Aš į Afriką. Į Afriką. Tai į Afriką tikai takai. O štakas. O štakas. Mėlėjai mano draugai. Taip. Aš reikalų tokį jūs pasikviečiau. Matot mane ir šitą kuiną reikia nugabenti į Afriką. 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 Pūsta Afriką. Nebereikėtų čia vienai pačiai vidury jūros plūduriuoti. Mane pamiltų, bet aš šuko neturiu.
atleiskit, gerbėmėjai kupranugariai. Gal jūs kartais kur nors Afrikoje esat mąstę ruostę rugiagalių pievą? Atleiskit! Gal jūs esat matę ruostę rugiagalių pievą? Supranti, mums ta rugiagalių pieva visiškai nerūpi. Mums rūpi tik mūsų prekės. Mums rūpi jas kuo brangiau parduoti, o už gautus pinigus nusipirkti dar brangesnių prekių. Mat mums reikia labai daug pinigų. Pinigėlė. Atleiskit. O kiek jums trūksta? Labai daug. Tai ką jūs darysit su tais labai daug pinigų, kurios gausit už labai brangias prekes? Paskui mes pirksime dar brangesnių prekių. O tada dar brangesnių. O tada dar brangesnių. O tada dar brangesnių. O tada, kai brangesnių nebeliks, tada pirksim žemės rutulį. Pirksim žemės rutulį. O tada ir žvaigždę. Jums tiek daug visko reikia. Supranti, tas, kuris labai daug ko visko turi, yra tikras kupranugaris. O tas, kuris labai daug ko visko neturi, yra tikras arklys. Gyvenimą nugaras tampyti kažkokios sunkios kupros. Neišmanėli tu, mūsų kuprose slypi visas lobis, deimantai, briliantai, rubinai. Arklys, kuris nenori tapti kupranuga, yra tikras asilas, nes nieko nesupranta apie turtų turėjimo esmę. Taip patys jūs nieko nesuprantat. Ir jūs net neįsivaizduot, kiek aš visko turiu. Ką turi pato? Viską, kas aplinkui. Va, saulė, debesis, oras, dikuba. Matau, orkiestę, visiškai neišaltotas ir neišsaltas. Na, visi šitie dalykai, saulė, oras, debesis, na, jie yra beverčiai, nes tu jų brangiai neparduosi. Taip patys jūs neišsilavinę. Jūs tik pagalvokit, jeigu šitas, kaip sakot, bevertis daiktas saulė, imtų ir nebešildytų jūsų, jūs sušaltumėt ir numirtumėt ir debesis, jeigu jie kartais nepalytų, jūs užtrokštumėt ir vėl numirtumėt ir oras, jeigu jo nebūtų, jūs uždustumėt ir trečią kartą numirtumėt. O be jūsų deimantų ir brangakmenių aš galiu gyventi 100 metų ir nenumirti. Mes niekada vienas kito nesuprasim, nes esam skirtingų rūšių gyvūnai ir kalbame skirtingomis kalbomis. Tu, arkliu, o mes, kupranugariu. Todėl tu geriau keliauk tą savo keliu, o mes keliausime savo keliu. Gal galit mano nugaros nuimti šitą sunkią kuprinę?
Betgi tavo tėveliai supyks. Jie net nepastebės. Jie savo kupromis susirūpinę. O ši kuprinė pilna brangakmenių mane leidžia palakstyti ir padūkti po dykumą. Dėdė, arkly, labai prašau, padėkit. Dėdė, arkly, aš čia! A dabar jau čia! Ką darysim su tavo kupra? Man jos tikrai nereikia, gali jie pasilikti savo. Man jas irgi niekam nereikia. Aš turiu viską, ko man reikia, o jei neturiu, reiškia, nenusipelniau. Gal mes ją paslėpkim? Ir jeigu užaugusiu norėtum tapti turtinga kupra nugarite, tau tai reikės susirasti ir būsi. Sutarta? Sutarta. Leiskit,
Aš nežinau, kad toks jūsų darbas. Bet jūs irgi klystate kalbėdama apie arklius. Aš asmeniškai esu laukinis arklys ir žemės niekad neriu. Tokiu atveju tu esi tinginys ir dar dikadonis. Ir man labai įdomu, jeigu tu neri žemės, kaip tada tamsta duona pragyvenimui užsidirbate? Matote, aš duonas nevalgau. Aš žiauboju šieno, o ir žolė. Jūs tik pažvelkite daugaus paukščius. Jie nei sėja, nei pjauna, bet visada turi kalės. Na, bet iki tu nesi dangaus paukštukas. Kiekvienas gali būti paukštis. Tai reikia leisti skristi savo svajonėms ir geriems norams. Taip vieną dieną ir patys pakilsim. Nesąmonė. Nu, vat, pavyzdžiui, aš tai niekada nepakilsiu, nu, nors tu ką, nebent kokia nors didžiulė pūga, prasiaus arba koks uraganas ir mane... Kur tu eini, palauk? Pažįstama, kur nukrytė, sakė, kad už baobabą ir rugiagėlių pievą ten ir einu. Nėra ten jokios rugiagėlių pievos. Bet man sakė, kad yra. Palauk, kur tu eini, jeigu tu išėsi prieš ką, tada aš vaipysiuosi. Jei porą dienų nepasivaipysi, nieko čia neatsitiks. Emanuela? Emanuela, gal aš ką nors netaip pasakiau ar padariau? Ne. Tu tik tai skaudžią teisybę pasakei. Aš šitaip įpratau visą laiką maivytis ir dar visaip vaipytis. Kad aš jau nebesivaizduoju, kaip atrodo nesivaipanti bežiolį. Kitiems tas iš viso nepatinka. Ir jie mane visą laiką visai pravardžiuoja maivą, pamaivą. Šimpanzių berniukai manęs netgi šokius niekada nepakviečia. Mes ką nors sugalvosim. Emanuela, pasivaipyk man. Pasivaipyti? Na, suvaidinku, piktą. Piktą. Liksma. Thank you.
akį? Ne. Na va, dabar galėsi nebesivaipyti ir būti savimi. O jei kada nors vėl užsinorėtum tapti piktąją arba linksmąją Emanuelą, tau tai reikės užsidėti vieną iš šių kaukių ir tapsi. Kokios kaukės? Aš sugalvoju, įkursiu teatrą. Beždžionių teatrą, todėl man reikia eiti repetuoti. Jo. O tu palauk, paeisi ten, užpavo babą biškuką ir bus tavo rugiagalių pieva. Baisiai neapkinčia arklių. Tikriausiai, kai buvo mažai, jie įspyrė koks nors arklys ir jie dabar mano, kad visi arkliai vien tik spardus. Arba jau užbūrė kokia nors baisi afrikietiška ragina ir atimė iš jos žadą. Jeigu viskas yra taip, kaip aš manau, tai begimotukė dabar turi ragana dabar turi du žodus. Begimotukas ir savai. O ši vargšelė liko be žado. Gal šiek tiek mums padės. Ko čia spardys tu koks arklys? Nematai, rogiagėlėm gražias? Aš pamaniau, gal susirgai. Susirgau. Bet tu norėjau pamatyti, kur yra rogiagėlių pieva. Bet kaip ir nebėra reikalo. Jūs, arkliai, pernelyg dažnai viso klausinėjate, nes nemokate tiesiog pagalvoti savo galvą. Ir jeigu jūs ramiau pasėdėtumėt ir jų pamastytumėt, tai suprastumėt, kad visą galima suprasti ir be žodžių. Ačiū jums
už šias vertingas gyvenimo pamokas. Nėra už ką. Jūs tokia išmintinga, begimotukė. Gal jūs galėtumėt man pasakyti, ką jūs dabar tylėdama galvojate? Aš galvoju nieką. Na, suprantate, aš esu labai išvarginta visokiausių bereikalingų minčių, kad tiesiog dabar stengiuosi apie nieką negalvoti. Tiesiog grožėtis viskuo, ką matau. O jums niekada nepasidaro liūdna čia vienai pačiai sėdėti ir apie nieką negalvoti? Man retai kada būna liūdna, nes esu dar pakankamai maža begemotukė. Tik suaugę begemotai, kurie visur skuba ir lekia, būna liūdni. Jie neturi laiko kada sustoti ir tiesiog pasigrožėti rudenį pievą. Bet ar jums niekada nesinori turėti draugų ar draugių? Tai kad aš jau turiu visą galybę. Visi tik, kuriuos esu susitikusi, yra mano draugai. Tai ką ir aš būsiu tavo draugas? Žinoma. Aš būsiu pagalvoti, kad draugas. Aš... Bet kaip mes... Draugausim, jeigu tu gyveni čia, Afrikoje, o aš Lietuvoje. Na, supranti, aš turiu tokį stebuklingą meilės spindulėlį, kurį pasiunčiu visiems savo draugams vakarais ir palinkiu jiems saldžių sapnų. Tai taip mes jį bendrauju. Oi, iš kur tu tokį gavai? Galėčiau papasakoti jai, netingėsi klausytis. Kai dar buvo maža, ką tik gimusi begemotukė, mes su tėveliais gyvename čia. Lakstėme su zebrais ir antilopėmis per savaną. Ir maukdamas, atogrąžų upelėse, kol vieną dieną, atvažiavau su mažu. Jie išsivežė mano tėvelius, o aš spėjau pasislėpti. Aš ilgai verkiau vieną. Thank you.
manau, gali keliauti ir perduoti linkėjimus rugiagėliams. O man metas patylėti. Čia jau ir taip labai ilgai jūs šnekėjau. Ten jau greit pavasaris ir aš turiu suspėti ją pasodinti žemę.
nežinau, ar užteks, bet tu nesijaudink. Jeigu nebeturėsim bananų, tai valgysim ananasus. Ar ne, Filipu? O jeigu ir ananasų neužteks, tai tada keliausime į kitą Afrikos pusę, kur gyvena mano pusės yra Filipo bičiūtė. Ji rašo, kaip gera ten, kur mūsų nėra. Nes ten, kur mūsų nėra, ant medžio auga daugybių ir mangų. Kybei ir mangai. Mangai ir kybei ir mangai. Geriai, drabliai, gal jūs galėtumėt ir man pasakyti, kur auga tie kybei ir mangai? Matote, aš esu labai nedaug afrikietiško gyvenimo ragavęs arklys. Matote, mes esame afrikinių dramblių šeima. Aš esu dramblys Pilipavičius. Čia mano žmona. Dramblienė Pilipavičienė ir mūsų jaunasis. Pilipukai. Tėti. Sūnus Pilipukas. Pilipukas. Suprantate, mes dirbame firmoje šioje Afrikos pusėje. Tuo tarpu kybei ir mangai auga visai kitoje Afrikos pusėje, kur mūsų pusės yra Pilipavičiūtė, dirba švyturiu. Pilipukai! Pilipukai! Prašom maišintis. Gal jūs kartais gabenate bananus ir į Lietuvą? Tai kaip aš jau sakiau, mes gabename bananus į visas pasaulio šalis. O juk Lietuva taip pat visa pasaulio šalis. Gerai, drabliai! Tai gal jūs galėtumėt mane kaip nors kartu su tais bananais į Lietuvą nugabenti? O na, ko jau čia taip skubiniesi į tą Lietuvą? Nagi dar pasisvečiuok pas mus bananų štai. Negaliu. Manęs Lietuvoje laukia mano mylimoji išrinktoji rugiagėlė. Ten jau greit pavasaris ir aš turiu suspėti jam pasodinti žemį. Jei jau tai meilė, tai vadinasi reikia skubėti. Tada jau reikia nedelsiant keliauti. Mums šis jausmas taip pat pažįstamas.
gerieji drambliai. Gerieji drambliai. Gerieji drambliai. Taip. Ar padėsit man nukeliauti į Lietuvą? O kaip mes nežinom? Deja, ne. Bet... aš žinau. Tėti, man nulipkit nuo dėžės. Tai va, reikia įdėti arklį į dėžę su bananais ir tada visi jūrininkai pamanys, kad tai tiesiog didelė bananų dėžė ir nugabens jį Lietuvon. Proto bokštas. Galvojus, tai mane reikėtų išimti iš dėžės. Dominikus.
ką tik Afrikoje buvo.